Sveiki žvejai, upėtakiai, dabar galvoju tik upėtakiai, užsikabinau labai žvejot ant upėtakių, vis noris pagauti didesnį ir didesnį dabar, taigi aš ir vėl prie upės, labai geras oras šiandien, tik truputį toks vėjas, 8 net iki 9 metrų per sekundę, bet čia kol kas matau, kad nesijaučia visai, galimai užstoja medžiai. Taigi bandysiu gerinti savo rekordą upėtakio ir kamerą bandysiu tėti ant galvos, nes pastebėjau po praeito video, kad ant krūtinės labai susilenkus, tarkim, labai netiesiai filmuoja, o žemyn labai, vos ne visas vaizdas įklyna ir kojas, ne pats geriausias vaizdas. Tai ką, pažiūrėsim ar yra skirtumas ar ne. Taigi aš tuoj upę pasieksiu ir einam pažiūrėsim, kas kimba. Čia tik vieta, čia tikrai gera. O! Vagi, iš karto užkyba. Blin, kamerą paspaudžiu, galvau išjungtą. Pasirodo, įjungiau. Nu žodžiu. O Jėzus, kaip man tave iškelt. Toks dar pusė velnė, sakyčiau. O toj. Ir šlapinam ranką. Kur tu įstrigai? O! Pats atsikabina. Įstrigo tarp šakų kažkur. O, velnės. Būt nepasiruošusiam. Nu nieko. Kol kas tik pirmas. Taip ar tai būčiau paleidęs. O ir sakiau, neblogą vietą, sakau. Srovė sukasi. Čia gaunasi palikrantą gilis didesnis. Netgi atgalinė srovė truputį grįžta atsimušus. Ir bam. Stovi iš karto pietakis. Kas? Jau laimingas, jau galėčiau važiuot namo. Bet gerai būtų dar ir krantą vieną išsitraukt kokį. Nuotrauką pasidaryt. O žiūrėkit, ten bebrų čiožyklą. Eina. Pšiuk ir čiožiai vandenį tiesiai. Prisigalvoja pramogų. Va čia va yra rėva. Tai yra tipo toks upės dugne, kur yra akmenai. Ir negili upės vieta. Ir tie akmenai padaro va tokias bangas. Tuk. Ir dabar bijau pasakyti, bet prieš rėvas geras vietas yra ir už rėvų berods žuvim laikytis. Tai va, įsidėmėkit. Matot tokias bangas, čia yra rėva. Va, jau čia. A, pėtsakai. Nu, čia tikrai vakarykščiai pėtsakai, kaip minimum. Ten kažkoks kliuvinys upėj matosi.
nes viršui daro bangą upė, o čia gilesnė srovė, kaip man patinka. O! Pastvėrė. Jei neklystų, kiršlys. O kiršlių berods negalima žvejot. Gerai. Nu, plauk čia. Ne, pėtakis. Nogi plauk čia, nabagas. O, prašau, toks. Visai nemažas. Gerai, pamatuoju ant meškerės greit. Taip, nu iki čia, gerai žinosiu. Ir atkabinu su žnyplytėm ir plauk. Antras. Nu, darosi smagu. Ai, ranka sušalo, vanduo žiauriai šaltas. Gerai, jis buvo štai iki čia kažkur tai. 31 cm turėjo būti. Nu, tai va, jau toks legalus. Ale. Ką, ne velykas, bet margučiai kimba. Nu, smagu. A, kaip ir sakiau, iš geros vietos. Nes ten eina srovė ir pradeda lėtėt. Čia matomai gilė atsiranda. Ir iš savo slėptuvės pastvėrė. Nu, super. Ir žvejoju tik kokią valandą ir jau du kibimus turėjau. Ką? Toliau žvejot. Pradėjo lyt neblogai visai. Biški sunkina žuklės sąlygas. Nors žadėjo tik 0,1 mm lietaus, bet panašu, kad čia gerokai daugiau. Oi. Dar kai vėjas pučia į veidą, tai tikrai nemalonus derinys. Na, jeigu greit nustos, tai nieko tokio labai, pakentėsi. Bet jei dar įsismarkaus, teks bėgt. Nenoriu peršalt. Matot, koks oras. Subjūra visai oras. Nenoriu keurai peršlapt. Nors žadėjo labai nedaug, kaip ir sakiau, lietaus, bet slyja gan smarkiai. Aš visai netoli mašinas, tai žūklę šiandien užskaitau, du pėtakiai. Visai gerai. Tokie dar visai neblogi. Vienas tai tikrai legalus buvo, 31 cm. Tai baigiu žūklę. Ką, jūs irgi nesėdėkit namie. Išlaukit geresnį orą ir eikit žvejot. Ką, susitiksim kitoj laidoj. Iki.